663 diena. Šiandien yra daug naujienų iš Kurachovės krypties. Kurachovė yra viena iš 5 pagrindinių Rusijos žiemos puolimo operacijos krypčių. Čia fronto linijos konfigūracija yra tokia. Ukrainiečiai remiasi trimis tvirtovėmis, o konkrečiau Krasnohorivka, Marinka ir Vuledaru šiaurinėje ir pietinėje regiono dalyse ir plačiais minų laukais ir stipriaisiais taškais laukose rytinėje regiono dalyje. Novomichailivka yra vienintelė gyvenvietė tarp didelių laukų, todėl ji yra pagrindinis logistikos centras ten esančioms ukrainiečių pozicijoms. Kaip prisimenate, per praėjusios metus ir šių metų pradžioje Rusijos pajėgos bandė prasilaužti pro ukrainiečių gynybą ir pasiekti Kurachovę iš pietų. Atlikę keletą nesėkmingų puolimų iš visų įmanomų pusių, rusų vadai tikriausiai nusprendė, kad Vuledarus yra pernelyg galinga kliūtis ir pradėjo orientuotis į Novomichailivką. Pažvelgus į topografinį žemėlapį, greitai paaiškėjo tokio sprendimo priežastis. Kaip matote, puldami iš pietų, rusai pultų kelias ukrainiečių gynybos linijas palei kalvas, o tuo tarpu puolant iš rytų, rusai teoriškai galėtų judėti šiomis kalvomis, išvengdami sunkumų susijusių su aukščių skirtumais. Ir todėl per pastaruosius 8 mėnesius rusai pamažu išminavo laukus aplink Novomichailivką. Rusijos pajėgų tikslas buvo palaipsniui išvalyti laukus ir užpulti Novomichailivką iš trijų pusių. Didžiausių laimėjimų rusai pasiekė į pietus nuo gyvenvietės. Priežastis yra dvejopa. Visų pirma, rusų pajėgos čia remiasi trimis gyvenvietėmis, kas leidžia jiems būti judresniems ir padidinti misijų sėkmingumą. Antra, ukrainiečiai čia neturėjo galingų gynybinių taškų dėl regiono topografijos. Priešingai, jeigu pažvelgsime į situaciją iš šiaurės nuo gyvenvietės, galėsime pamatyti, kad rusai beveik nieko neužėmė dėl čia esančių galingų ukrainiečių stipriųjų taškų. Iš tikrųjų, čia ukrainiečių kovotojai vis dar atremia rusų pajėgas ir neleidžia jiems paimti Novomichailivkos į kišenę. Vis dėlto, nepaisant to, kad tik pusė plano buvo įgyvendinta ir Novomichailivka nebuvo apsupta, rusų pajėgos nusprendė pradėti šturmo operaciją. Pirmasis rusų puolimas atėjo iš rytų. Kolona sudaryta iš kelių tankų ir šarvuotų kovos mašinų atkeliavo iš Slavnis ir bandė užimti kelių sankryžoje esančią apkasų sistemą. Rusų šaltiniai pareiškė, kad puolimas buvo sėkmingas ir rusų pajėgos ruošėsi įžengti į pačią gyvenvietę. Ukrainiečių šaltiniai savo ruoštų pareiškė, kad jiems pavyko atremti rusų puolimą ir paskelbė sunaikinto rusų šturmo vieneto vaizdinę medžiagą. Atrodo, kad rusų pajėgos iš tikrųjų nesugebėjo pažengti iš rytų, nes po to jos pradėjo pulti iš pietų pusės. Ukrainiečių šaltiniai pranešė, kad rusų pajėgų kolona pažengė iš Solotkės ir pradėjo kovą dėl kapinių. Kovų vaizdinė medžiaga parodo, kaip ukrainiečių kovoti puola rusų pajėgas apkasuose, kas leidžia suprasti, kad rusų puolimas buvo sėkmingas. Naujausia informacija iš ukrainiečių šaltinių siūlo, kad ukrainiečių oro pajėgos atliko kontrpuolimą ir atgavo šio regiono kontrolę. Kol kas nėra šio laimėjimo vizualinio patvirtinimo, tačiau tai nėra mažai tikėtina. Norėdami pakenkti rusų puolamajam pajėgumui ir sumažinti tikimybę, kad rusų pajėgos pateks į gyvenvietės pietinę dalį, ukrainiečiai padidino priešpriešinės ugnies operacijas. Ukrainiečių kovotojai iš 72-osios mechanizuotosios brigados parodė, kaip jie surado ir sunaikino rusų pijon. Tą pačią dieną jie taip pat aptiko ir sunaikino Gvozdiką. Sumažintas artilerijos palaikymas šiame regione neleis rusams slopinti ukrainiečių ugnies ir tokiu pačiu būdu pakenkti ukrainiečių gynybai, kas paverčia rusų puolimus labiau rizikingus. Bendrai situacija šiame regione yra gana sudėtinga. Nepaisant to, kad rusai pasiekė kaimo pakraštį, tvirtinimai apie ukrainiečių gynybų žlugimą yra skuboti, kadangi ukrainiečiai sėkmingai atrėmė rusų puolimus iš rytų ir niekad neleido rusams šiaurėje net prisiartinti. Tikimasi, kad situacija liks sudėtinga, bet jeigu ukrainiečių kovotojai iš 79-osios oro pajėgų brigados iš tikrųjų atliko sėkmingą kontrpuolimą pietuose, tada gynybos laikymas būtų daug lengvesnis. Kalėdinio sezono proga mes nusprendėme pritaikyti nuolaidas mūsų solidarumo kolekcijai su dvigubomis vėliavomis. Šiuo metu galite įsigyti mūsų produktų su dvigubomis vėliavomis su 20-30% nuolaidomis. Jeigu norite parodyti savo solidarumą su mūsų dvigubomis vėliavomis ir paremti mano darbą, dabar yra puikiai proga apsipirkti. Taigi spauskite nuorodą prašyme, raskite savo norimą vėliavą ir pasinaudokite šio pasiūlymo, kol jis dar nepasibaigė. Jūsų parama yra labai vertinama.